dabar daug kažkaip neaiškių verslų, kriptovaliutinių nesąmonių, schemų aplinkų. Ir visi nori jūs apgauti, net toj pačioj Maksimai. Sveiki, paskambinote į Maksimos infoliniją. Priklausau jūsų. Jo, nusipirkom bananus ir buvo kažkur ten virš kelių kilogramų. Ir gavosi taip, kad bananas pats sveria kažkur 100 gramų, o žievelė sveria 80 gramų. Na, tokiu atveju iš tikrųjų geriausia būtų su preke kreiptis į parduotuvę. Gal pas jūs yra numatyta kažkokia sistema, kaip su buteliais ten būna depozitas. Kad, pavyzdžiui, jūs tą sumą, kurią mes mokam už žievelį, jūs pasiimat kaip depozitą, tada mes suvalgom bananą ir žievelį jums jau gražinam kaip depozitą. Bananų žievelėm depozitinis mokestis tikrai nėra taikomas. Kodėl? Jeigu jūs vėrėte tas prekes, tai tada galite atsiųsti nuotraukas mums elektroniniu paštu ir aprašyti situaciją, kad gautų atitinkami asmenys. Tai aš jums sakau, kokia situacija, kodėl jūs manim netikite. Aš nematau vizualiai to, todėl to įvertinti negaliu. Aš jums per FaceTime galiu paskambinti. Mes tokios dėja technikos neturime. Prašome kreiptis elektroniniu paštu arba grįžti į parduotuvę su prekė. Aš neturiu elektroninio pašto, šiuo metu negaliu atvažiuoti tai į parduotuvę. Tai yra Maksima Facebookas, galite kreiptis į Maksimą. Tai jeigu aš neturiu elektroninio pašto, kaip aš turėsiu Facebooką? Alio. Mūsų verslo schema yra labai paprasta. Žmonės perveda mums pinigus ir viskas. Nu, mes pinigus paliekam savo. Kuo daugiau žmonių perveda mums pinigus, to daugiau mes uždirbam. Kuo mažiau žmonių mums perveda pinigus, to mažiau mes uždirbam. Ir čia nėra jokių levų schemų į kairį, į dešinę. Mes pinigus pasiliekam savo. Verslas kaip verslas. Jūs pervedat, jis uždirba. Nu, kaip ir normalu viskas, toks ir yra verslas. Žmonės tiksliai žino, kiek išleidžia pinigų, nes jie mums tos pinigus ir veda. 100% mes garantuojam, kad mes jų pinigus išleisim savo reikmėm. Na. Mes pervedėme pinigus Olegui, viskas normalu, pinigai buvo pervesti, mes su šeima žinome, kur buvo panaudoti tie pinigai, jokios apgaulės. Taip, žmonės nieko neuždirba, bet ir neturi jokių klaidingų vilčių, win-win. Tai naudositės paslaugomis ateityje? Taip, žinoma. Tai yra puikiai proga užsidirbti. Aišku, užsidirbti mums. Bet žmonės irgi yra svarbi mūsų verslo dalis. Pinigusgi perveda jie. Ačiū jums, kad jūs esat. Žodžiu, mes filmuojam reklamą. Tavo žodžiai, tavo tekstas, tai yra paskutiniai žodžiai rytoj pasaulio pabaiga ir tu gali pasakyti viską žmonėm, ką tu galvoji. Tu turi pasakyti su santykiu, tu turi pajausti tekstą, tu turi ne šiaip pasakyti. A tu turi... Sprendė, nuo vidaus, tu iš vidaus. Kad natūraliai. Taip, taip, va, tu pagauni apie ką aš nieko ir tu tada, ha, ir tada žmonės, ha, nes toks, bam, nes iš kur tokio, wow, efektą, nes žmonės, jie nesitiki to, nesitiki taip, kaip tu pasakysi. Reik. Dabar? Taip. Hebra, perveskit jiem pinigų. Va, va, taip, taip. Gal jį tik įmanau reikia? Ne, tu gerai pasakėjai. Čia, vat, žinai, kaip iškart jiems ir bam, bam, dar. Žmonės tokie, supranti, tu, kaip, vat, tu matėjai, kad nors... Davai dar kartą, kam... Ne. Nu, davai, padaryk. Vieną. Hebra, perveskit jiem pinigų. Ne, dabar blogai buvo. Dabar tu jau, matai, pirmą kartą padarėj gerai. Jo, ir dabar nebesigauna, nes aš jau bandau atkartuoti. Nes tu bandai atkartuoti tą geriausią. Tu buvai, nu, ten, vat, nu, geriausias buvai tada. Tu, nu, pirmoji vieta, pirmoji, nu, tas kar buvo. Mes nieko neapgaudinėjom, mes skaidrus. Mes nesam tie, kur, pavyzdžiui, perka pigiau, pardavinėja brangiau, o skirtumą pasiema savo. Mes neturim jokių gamybinių išlaidų, todėl mūsų darbuotojai nepatiria jokio streso, jokio psichologinio smurto, plus mes esam visiškai ekologiški. Aišku, būna nepatenkintų žmonių, bet... Ne, norėjau pervesti pinigus, nepavyko. Gal dėl elektroninės bankininkystės, gal dėl banko kažkokių problemų. Nu, negerai, aš labai supikau. Ir įmonė negali dabar gauti iš manęs pajamų. Nu, vat pavyzdžiui, mūsų darbuotojas Mantas, ane? Jis schematiškai jums jį nupiešė. Jis neseniai savo nusipirko virtualios realybės akinius. Jisai moko už vaikų darželį ir padarė savo bute remontą. Ir tai yra įrodymas, kad mūsų verslas veikia. Ir mes nematojam pelno pinigais. Mes matojam pelną žmogišką šilumą. Jeigu žmogišką šilumą iš vis įmanoma pamatoti.
alio, laba diena, taip, labai daug žmonių nori pervesti pinigus, palaukit, alio, laba diena, taip, priimam pinigus iki 8, palaukit sekundę, alio, laba diena, taip, tai paskaičiuosiu jūsų nuolaidą. 90%, perveskit mums pinigus dabar. Ir mums absoliučiai nėra svarbu, iš kur žmonės, kurie perveda mums pinigus, tos pinigus gauna. Jie gali dirbti kur tik nori. Tai yra jų asmeninis reikalas ir mes į jį nelindam. Žinot, sakoma, kad suras darbą, kuris tau patinka ir tu nedirbsi nedienos. Bet aš manau, kad surask darbą, kur nereikia dirbti ir tu nedirbsi nedienos. Be, noriu jums papasakot, mes dabar kalėdom išleidžiam dovanų kuponus. Pavyzdžiui, jūs galite iš mūsų nusipirti dovanų kuponų 100 eurų, pervest mums 100 eurų, o mes jums duodam dovanų kuponą, kurį jūs negalėsit niekur panaudoti, tiesiog turėsit. Galit kažkam dar padovanoti tiesiog. Ir šiais metais mūsų įmonė skiria 100 tūkstančių eurų vaikams, kurie turi lietą Wi-Fi namuose. Ir mes įrengiam Wi-Fi įrangą 100 šeimų, todėl vaikai dabar gali džiaugtis YouTube prikolais ir Snapchatu. Todėl jūs dirbat su socialiai atsakingu verslu. Žiūrėkit, toks klausimėlis. O jums netrodo, kad truputį nesąmonė yra, kad žmonės jums turi pervedinėti pinigus už ką? Čia yra jūsų nuomonė pirmiausia. Antras dalykas, aš kiekvieną dieną matau 1000 laimingų klientų ir man tai yra didesnė motivacija negu jūsų nuomonė. Ir aš jums tai sakau ne šiaip kaip žmogus, o kaip dviejų vaikų tėvas. Ačiū. Ačiū.